Tai gal ranką duok paspausk. O, prašom. Ai, ai kas čia? O Jėzus Marija, nu fuck, nu ai. Mano nematės apie operatorius, išjunkit kamerą. Norėčiau padėkoti mamai, tėčiui, prodiuseriams ir Gelimino bokštui. Ką? Šiandien. Gerai, tęsiam toliau mūsų radijo šou apdovanojimus. 95-96. Kokie va, metai. Va, nu ką, dar turim tokių specialių nominacijų. Ir ilgai... Nu, vaikščio, ilgai negalvoju, nusprendėm, kad geriausias metų debiutas yra labai gera grupė iš Vilniaus, Tikėjimo žodis. Ir pirma daina iš šių albumo Tikėjimo žodis, kuri taip ir vadinasi, Tikėjimo žodis. Va, grupė Tikėjimo žodis, daina tai vadinasi ir albumas, diskas Tikėjimo žodis, prašom pažiūrėti. Dabar įvertinsime geriausią operatoriaus darbą. Va, grupė, kuri vadinasi Mislė, a daina vadinasi Sugrįžk Lietuvon. Prašau. Love, love, devotion. Feeling, emotion, emotion. Don't be afraid to be weak. Don't be proud to be strong. Just look into your heart, my friend. What we need, return to yourself. Sugrįžk Lietuvon, oh yeah, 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 yeah.